Labadiena, mėly futbolo gerbėjai, su jumis OptiBet lyga ir pagaliau galime sakyti finalinis jos turas. Ekranuose matome stadioną, kur 36-ame ture netrukus susitiks futbolo akademija Šiauliai prieš Gargždų bangą. Bet šiandien ir jis ir Misevičius. Vėl Misevičius. Smūgis. Pasmūgis Šiaulių komandos ir... Buvo situacija, kuomet banga pasiuntė kamuolį į tinklą panuošalę. Šias smūgis ir krenta pirmasis rungtynių įvartis. Įmuša berods į devintasis numeris Aleksejus Šebetunas, bet reikėtų dar pakartojimą pažiūrėti, bet berods būtent šis žaidėjas mušė. Ričardas Šveikauskas. Bei... Po šios atakos pabaigsime minti Šebetunas. Kalbėjau, jog Šiauliai nelaimi jau daugiau nei porą mėnesių nuo vasaros pabaigos. Na, dovanėlės Šiaulių futbolininkams. Tai čia smūgis į vartus. Pirmiausia, akis turbūt kryptų į Roką Garastą, kuris... Čia smūgis. Ohoho. Šis pabando laimę ir kokį įmušą į vartį. Gabrielius Micevičius. Vau. Emocijos, aišku, ir pas šį futbolininką iš toli į tolimą į kairį į kampą. Labai gražus įvartis, na ir turės ką prisiminti Gabrielius Misevičius, jeigu šis įvartis dar ir taptų lemiamu to pergalinguoju. Gabrieliaus Misevičiaus reidas dešiniu kraštu, perdavimas link centro, vėl Gabrielius su kamuoliu, smūgis, bet neįkrenta kamuolys į vartus. Situacija dabar yra tokia, jog Vilniaus Riteriai laimi. Prieš Marijampolės Sūduvą 1-0, šia pavojinga ataka ir krenta įvartis. Taip, ten vienas iš Gargždiškių nesusitvarkė, pamušėjo kamuolį prie vartų taip, jog pribėgęs Danielis Romanovskis įmušė įvartį. Na ir čia jau gali kaltinti patį save. Situacijoje buvo pažeidimas netoje vietoje. Čia, žemės. Šiaulių žaidėjas ir tai yra viskas. Rungtynės pasibaigė. 3-0 futbolo akademijos Šiauliai naudai. Įvarčius mušė Aleksejus Šebetunas, Danielis Romanovskis ir Gabrielius Micevičius.